Marija, iki 9 valandos šiandien dirbi? Šiandieną dirbu iki 6 valandos, bet rytoj turiu laisvą dieną. O tu? Aš šiandien dirbu iki 10 valandos, bet rytoj dirbu pusę dienos. Nuo 8 iki 2. Po pietų būsiu laisva. Šaunu tai girdėti. Gal norėtum užsukti rytoj vakare pas mane vakarienės? Būtų smagu. Gal ką nors reikėtų atsinešti? Sakyk, ką gaminsi. Dar vasara, todėl manau gaminsiu šaltibarščius. Karštas patiekalas, tradicinis lietuviškas karbonadas su daržovėmis. Gal galėtum atsinešti raudono vyno? Jis tiks prie mėsos. Žinoma, su malonumu. Kaip manai, gal pakvieskime ir mūsų vadybininkę Onutę? Kodėlgi ne, turime pakankamai maisto. Štai, kaip tik jį ir ateina. Labą dieną. Labas rytas, ponia Onutė. Norėčiau Jūs pakviesti vakarienės. Labai malonu, ačiū už kvietimą, bet rytoj dėja negaliu. Prižiūrėsiu savo anūką. Bet būtų šaunu, jei galėtume susitikti kitą kartą. Gaila. Bet gal galėtume atidėti mūsų susitikimą šeštadieniui? Mes tą dieną taip pat esame laisvos. Taip, tikrai galėtume. Ar galėsite ir Jūs prisijungti prie mūsų? Palaukite, šeštadienis bus 15 diena, tiesa? Oi, ne, 14. A, tada galiu ir aš prisijungti. Sakykite, 9 valandą renkatės. Ar galėtumėte ateiti 5 valandą? Taip, 5 valandą man tinka. Ar galite pasakyti man savo adresą? Mėtų gatvė 16, šalia autobuso stotelės. Stotelės spaudinimas toks pat kaip ir gatvės, Mėtų stotelė. Šalia stotelės yra parduotuvė Maxima, o prieš ją mūsų namas. Mes gyvename antrame aukšte. Taip gerai, Mėtų gatvė 16, ačiū. Taigi susitinkame šeštadienį 5 valandą. Marija, galėčiau ateiti truputį anksčiau pas tave ir pagelbėti tau pasiruošti. Ar gerai? Gal galiu atvykti apie 4 valandą? Taip, ačiū. Lauksiu tavęs 4 valandą.